Geležies amžius – intriguojantis laikmetis. Geležies rūdą lengva rasti, bet sunku išlydyti ir pagaminti įrankius. Todėl pirmieji žmonės tą išmokė įgavo nemenką pranašumą. Geležiniai plūgai, monetos, o ypač ginklai iš esmės pakeitė visuomenės santykius ir ją pačią. Už darbų ciklą apie senojo geležies amžiaus Lietuvos gyventojų materialinę kultūrą ir prekybinius ryšius Lietuvos mokslo premiją pelnęs profesorius Mykolas Michelbertas tyrinėja šį proistorės periodą, nes tuo metu prasidėjo masinė geležies dirbinių gamyba. Į Lietuvos teritoriją ėmė keliauti spalvotųjų metalų žaliava iš Romos imperijos provincijų. Vietiniai meistrai irgi kūrė daug įdomių ir gražių papuošalų. Tapome lygiaverčiai senosius Europos nariais. Senajame geležies amžiuje, kuris datuojamas nuo 1 iki 4 mūsų amžiaus, baltų gentis patenka į Europos istoriją. Baltų gentis, atskiras baltų gentis jau mini romėnų autoriai. Pirmiausia, turbūt reikėtų paminėti Kornelijaus Tacito Germaniją, kuris aprašo baltų genčių papročius, aprašo gintaro rinkimą, aprašo priekybą gintaru. Ir kiti romėnų autoriai mini baltų gentis. Viena iš tokių pačių įdomiausių žinių, tai turbūt yra Plinijaus vyresniojo žinia apie romėnų organizuota ekspedicija gintarui pargabenti iš Baltijos jūros pakraščio, kuri įvyko Nerono valdymo laikotarpiais. Kasinėdami pilkapius, mokslininkai sugeba atkurti baltų genčių materialinę kultūrą. Baltai tuo metu užsiėmė žemdirbystę, gyvulininkystę, o netrukus atsirado ir amatai, tokie kaip kalvystė. Labai gan aukštas yra Lietuvos meistrų juvelyrų lygis. Lyginant taip pat su kaimyniniais kraštais. Jeigu paimsim, pavyzdžiui, tokią Pševorsko kultūrą, kuri skiriama germanams, vandalams, ir ši kultūra buvo paplitusi didžiulė Lenkijos, dabartinės Lenkijos dalyje, tai ten tą kultūrą galim pavadinti geležinę, kadangi kapuose yra aptinkami papuošalai daugiausia gaminti iš geležies. Tuo tarpu mes Lietuvoje turim iš tikrųjų labai turtingus kapus, kuriuose gana gausu ir žalvarinių papuošalų, yra ir sidabrinių papuošalų, sidabruotų papuošalų, vienas kitas auksuotas daiktas. Taip kad tą baltų genčių kultūrą turbūt galima pavadinti tokią galbūt žalvario kultūrą to laikotarpiu. Romėnų istorikas Tacitas Lietuvos pajūrio gyventojus prūsus vadino aisčiais. Vėliau romėnų autoriai mini baltų gentis galindus, sūduvius. Nuo 4-5 mūsų eros amžiaus Lietuvos teritorijoje jau išskiriamos tokios gentis kaip žemaičiai, žemgaliai, sėliai, lietuviai ir aukštaičiai. Lyginant tų genčių materialinę kultūrą, iš dalies jinai yra panaši, iš dalies skiriasi tuo, kad skirtingi laidimo papročiai. Jeigu, pavyzdžiui, žemaičių, žemgalių teritorijoje mes turim pirmaisiais mūsų eros amžiais tokią laidimo paminklų formą kaip pilkapius, tai centrinėje Lietuvoje, kuri yra skiriama aukštaičiams, turim plokštinius kapinynus. Plokštiniai kapinynai taip pat paplitė ir Nemuno žemupio teritorijoje, kuri yra skiriama skalviams, taip pat ir vakarų Lietuvoje. Didžiausia kultūrinė įtaka baltų, germanų ir kitomis gentims vis dar turėjo nykstantį Romos imperiją. Jų įtakai pasiekus Baltijos pajūrį, baltai savo ruoštų panašiai paveikė kitas tautas. Lietuvos teritorijoje rasta papuošalų, segių, kurie būdingi didelį Europos teritorijai. Dalį tų papuošalų pagamintų Lietuvos teritorijoje gyvenusių genčių archeologai aptinka Estijos teritorijoje ar Suomijoje. Štai kada prasidėjo tikroji globalizacija. Ta materialinė kultūra plito iš pietų į šiaurę ir baltai čia pasitarnavo kaip tarpininkais. Na, galima kalbėti, žinoma, apie Romos imperijos įtaką ir turbūt šiek tiek ir materialinėje kultūroje, dvasinėje kultūroje. Tai, pavyzdžiui, vakarų Lietuvoje turim kapus, kuriuose yra aptinkamos romėniškos monetos. Kai kuriuose kapuose vakarų Lietuvoje aptinkami net ištisi lobiai. Tai, pavyzdžiui, Aukštkiemio kapinyno Klaipėdos rajono viename kape surasta net 21 moneta. Lazdininko kapinyne Kretingos rajone ne 26 monetas. Daugiausia tai žalvarinės monetos estercijai, bet pasitaiko viena kita ir sidabrinė moneta ir be abejo tas paprotys gyvavo gana ilgą laiką. Galima kalbėti, kad paprotys įsivyravo kažkur tai antro mūsų eros amžiaus paskutinėme ketvirtyje ir monetos dėtos į kapus turbūt iki 3 amžiaus 7 dešimtmečių. Ir netgi galima kalbėti, kad tos monetos vaidino nemažą vaidmenį baltų genčių prekyboje, ne tik su romėnų pirkliais, bet galbūt ir tarpusavio mainuose. Pažanga ne tik dabar, bet ir geležies amžiuje lėmė naujos technologijos.
Kalvė išmoko geriau kaldinti, intensyvėjo prekyba, daugėjo gyventojų. Jeigu palyginsim su ankstyvoju geležies amžiu, kuris datuojamas maždaug nuo 500 metų prieš mūsų erą, iki mūsų eros pradžios, tai mes turim, pavyzdžiui, vakarų Lietuvoje vos keletą paminklų, daugiau turbūt paminklų rytų Lietuvoje, tai pagrindinai piliakalniai, o pirmaisiais mūsų eros amžiais iš tikrųjų gyventojų gausa rodo tai, kad kai kurie paminklai, pavyzdžiui, vakarų Lietuvoje, nutolia vienas nuo kito per 2-3 kilometrus. Reiškia, Lietuvos pajūris buvo gana tankiai gyvenamas. Tyrimus palengvina tai, kad Lietuvoje yra apie 50 geležies amžiuje supiltų piliakalnių, keli šimtai laidojimo paminklų, iš kurių daug tyrinėta. Vien vakarų Lietuvoje apie 40 geležies amžiaus kapinynų, Žemaitijoje apie 140. Ir jie kartais pateikia nemenkų siurprizų. Tyrinėjo paprūdžių kapinyną Kelmės rajone. Ir šitame kapinyne atidengiau 5 amžiaus pabaigos, 6 amžiaus pradžios kapą. Tai žinoma, jau nesenasis geležies amžius, bet vidutinio geležies amžiaus pradžia. Tai kario kapas, jame buvo surasta keletas ietigalių, kovos peilis, kuris buvo prikabintas ant perpetės. Labai originali įdomi segė, kurios niekur nėra daugiau, ne tik Lietuvoje ir kaimyniniuose kraštuose. Ir įdomu tai, kad šitam kariui į kapą buvo padėti 2 geriamieji ragai. Na ir pasisekė ištirti vis tik tais, kas buvo tose geriamose rabose. Pasirodo medus. Kitas turbūt toksai pavyzdys, tai Kuršių pilkapynas atidengė nepaprastai turtingą moters kapą. 21 daiktas kapė, iš jų 20 papuošalų. Įsivaizduojat, moteris buvo papuošta apyrankėmis, po 6 apyrankės ant kiekvienos rankos, antkaklė, karolių, kabučių, apvara, nepaprastai gražus, smeigtukai. Tai iš tikrųjų vienas iš pačių turtingiausių kapų, ne tik tai Žemaitijoje, bet ir aplamai baltų genčių teritorijai, kuris kalba apie gentinės diduomenės formavimuose kažkur tai 2 amžiaus pabaigoje, 3 amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais. Atrodo, kad archeologams, mėginantiems kuo geriau suvokti mūsų protėvių gyvenimo ypatumus, darbo dar ilgai netruks.